Sveiki, su jumis Blender Lietuva ir šiandien mes kalbame apie 360 laipsnių HDR foto Linux'e. Taigi, čia dabar matote Samsung Gear 360 ir čia yra 360 laipsnių kamera. Ir turbūt vienas paskutinių vienetų prekyboje man atiteko, bet aš jį pirkau prieš kelis metus. Tad tik dabar sugalvojau pasidalinti ir aš manau, kad tokia pati problema kamuoja ir visus Samsung Gear 360 vartotojus ant Linux'o. Pirmiausia, ką noriu pasakyti, tai kad ant Linux'o visiškai nėra programų, bet mes apie viską iš eilės pradėkime. Pradėkime nuo to, kad aš noriu dabar nusifotografuoti HDR. Aš turiu įjungti šitą kamerą. Dabar tau ir ilgiau šviečiavo ekranas. Ir nustatymuose man reikia pasirinkti Landscape HDR. Settings. Video. Timelapsas, video loopingas. Landscape HDR, matau nustatymą, praėjome mes jį. Bet tai va, Landscape HDR. Ir mes jį pasirenkame su raudonu. Taip. Ir 5 sekundės praeina ir jis nufotografuoja tą HDR, tai dabar aš taip ir padarysiu. Ir nufotografavo. Didžiausia problema, kaip ir sakiau, kad Linux'o iš vis nėra 360 programų, jokių dėra. Bet vis dėlto man pavyko rasti sprendimą. Visgi sprendimą pavyko rasti, yra tokia nemokama programėlė internete, kuri vadinasi Nadir Patch. Firefox odesavodis. Ir ten yra kaip tik sekcija Samsung Gear. Aš pasirenku iš paveikslėlių savo padarytą nuotrauką. Jisai ją įkelia, neaišku, kaip čia apdorojami duomenys, ar nėra įsaugomos kopijos, bet galima įkelti kelias nuotraukas. Nors aš kai kėliau kelias, niekad neveikdavo. Ir šiek tiek palaukus, jisai padaro atsisinčiamą nuotrauką. Tuoj. Porą akimirkų. Paspaudžiam download. Ir va atsisinti. Taip pat tokia nuotrauka. Ir ją galima įkelt į blenderį ir naudot kaip HDR.